Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Pagrindinė Kėdainių krašto televizijos naujienų laida pasiruošusi jūs supažindinti su svarbiausiomis rajono aktualijomis. Dabar apie jas keliais sakiniais. Miesto gatvėse esama ženklų, kurie prieštarauja kelių eismo taisyklėms. Kaimiškosiose seniūnijose surenkamos specifinės ir stambiagabaritės atliekos. Rugsėjį griežčiau stebimas automobilių greitis. Nepasiturinčių šeimų vaikams dovanos mokslo metų pradžiai. Saugaus eismo komisija, apsvarsčiusi gyventojų ir įstaigų prašymus, sprendė, kur statyti eismą reguliuojančių ženklus. Rajono savivaldybės saugaus eismo komisija sprendžia, kaip turi būti reguliuojamas eismas, kokie ženklai kur statomi. Tačiau kelių eismo taisyklių plonybių būsimuosius vairuotojus mokantis specialistas pastebi, kad Kėdainiuose apstu kuriozų. Pėsčiųjų perėja tai yra kelio ženklais ir ženklinimu arba tik kelio ženklais pažymėta pėsčiųjų perėjimo per gatvę vieta. Vien ženklinimu ženklinti negalima pėsčiųjų perėjimu. Tai o pas mus taip yra tokia situacija ir pėstieji galvoja, kad yra pėsčiųjų perėja, bet jeigu vairuotojas gerai išmanantis eismo taisyklės nepraleis ir atsitiks nelaimė, kaltas bus pėstysis, nors jisai galvoja, kad ne pėsčiųjų perėja, tai yra klaidinimas eismo dalyvių. Ten būtina pastatyti kelio ženklus ir įteisinti tą perėją arba panaikinti ženklinimą ir panaikinti tą pėsčiųjų perėją. Problema didžiausia, kad nesilaikoma yra kelio ženklų statymo nuostatų ir, pavyzdžiui, ženklas statomas greičio ribojimo Lakštingalų gatvėje su lentele, kuri gali sutrumpinti ženklo galiojimą tik iki artimiausios sankryžos, o lentelė pastatyta, kad jisai galioja dar už 4 sankryžų. Tai visiškai nelogiška ir ženklas nustoja galioti pirmą sankryžą ir ta lentelė tampa visiškai beprasmiška. Ką jūs tuo atveju sakot savo mokiniams, kuriuos mokot vairuoti? Aš taip pat tikiu kaip kuriozus, kaip neturėtų būti, linksmai pasijuokiant ir kad sakau, kad eismo taisyklės traktuoja vienaip, po gyvenime gali vadovautis kitaip. Saugaus eismo centro vadovui pasiūlius, išvažiuojant iš aikštelės, kurią naudojasi saugaus eismo centro kelių kitų įmonių, o ateityje naudosis parduotuvės Lidl klientai, bus leista važiuoti kairėn. Buvo manyta projektuojant, perdarant čia visas aikštelės ir stovėjimo vietas, kad galbūt automobilių srautas judantis galės sukelti problemas, bet praktikoje rodo jau beveik metai laiko ir daugiau praėjus, kad saugumo čia tikrai nekyla eismo, jokių problemų, o nepatogumų visiems vairuojantiems išvažiuojantiems iš šių teritorijų yra labai didelių, net ypač didesnių transporto priemonių, kada jie negali pasukti į dešinę, reiškia, neužvažiuodami ant šaligatvio ar bordiūro. Tai mūsų siūlymas yra šį ženklą panaikinti ir atstatyti buvusią eismo tvarką, kada galima bus pasukti ir į dešinę, ir į kairę. Josvainių gatvėje ties prekyvietė automobiliams bus draudžiama stovėti naktimis nuo 22 iki 7 valandos. Prašymą riboti stovėjimo laiką aikštelėje prieš pastatą buvo pateikusi ir bendrovė Šora. Tuo klausimu sprendimas dar nepriimtas. Komisija nutarė perkelti pėsčiųjų perėją per Žemaitės gatvę ties 21 namu, nes dabar ji atsiremia į automobilių stovėjimo aikštelę. Mindaugo gatvėje ties turgavietė bus pastatyti automobiliams stovėti draudžiantys ženklai. Saugaus eismo komisijos nariai pastebėjo, kad daugiabučių namų gyventojai kartais pateikia prašymus dėl eismo reguliavimo nesuderinę visų gyventojų nuomonių. Patenkinus vienų prašymą, kiti vėl prašo keisti situaciją. Daugiabučių namų kiemus liečiančius sprendimus nutarta priimti tik esant bendrijos susirinkimo protokolui arba daugiau kaip pusės gyventojų parašams. Gyventojams sudaryta galimybė saugiai atsikratyti atliekų netelpančių į buitinių atliekų konteinerius. Rajono gyvenvietėse šį mėnesį važinėja bendrovės Skongalis automobilis, surenkantis specifines atliekas, kurios netelpa į buitinių atliekų konteinerius arba jų ten negalima dėti. Dotnuvos seniūnijos gyvenvietėse nebereikalingi baldai, buitinė technika, padangos, kitos atliekos ketvirtadienio rytą laukia vežėjų. Ar sklandžiai vyksta surinkimas? Su gyventojais nereikia bartis? Nereikia, tai supranta. Paaiškinam, supranta, kad negalima, tai negalima. Kas galima, viską surenka. Tvarkingai būna sukrautos atliekos? Kaip papuola. Nes mes turim surušiuoti, valdus atskirai, mes patys paskui surušiuojam į mašiną, kai dedam. Kiek tokių priekabų per dieną prirenkat? Pavyzdžiui, vakar 3. O prieš atvažiuojant Skongalio automobiliui, atliekas apžiūri metalo rinkėjai.
Atliekas tvarkančios bendrovės vadovas sako, kad neretai tokie surinkėjai išvarto tvarkingai sudėtas atliekas, o ardydami šaldytuvus ir kitą buitinę techniką, teršia aplinką. Gyventojai gali palikti didžiasias atliekas, tai didžiuojusiam suprantamas yra baldai, įvairi elektros, elektronikos įranga, taip pat gali palikti lengvųjų automobilių padangas ir gali palikti atskirai supakuotas įvairias buityje pasitaikančias pavojingas atliekas, sakysim, nenaudojamus vaistus, galvaninius elementus, akumuliatorius, lempas dienos šviesos, jeigu tokių dar kažkas turi, bet jos kartuoju turi būti atskirai įpakuotos ir atskirai padėtos, negalima jų sumesti į vieną krūvą. Nerenkame statybinių atliekų, nerenkame žaliųjų atliekų, taip pat nerenkame, kas dabar pasidarė labai aktualu, įvairių automobilių detalių. O kur dėti tokias atliekas, ko negalite, ko jūsų įmonė neima? Tam yra specialiai įrengta didžiųjų atliekų priimimo aikštelė Kėdainiuose, Basanavičiaus gatvės gale čia prie Katilinės, ir ten nemokamai iš gyventojų priimamos ir statybinės atliekos, ir tos pačios ir pavojingos atliekos, ir automobilių ardymo liekanus. Iš Surviliškio seniūnijos Skongalio darbuotojai parvežė šaldytuvą pilną pašvinkusios mėsos. Netinkama surinkti turinį darbuotojai pastebėjo tik parvežę į aikštelę. Atliekų surinkimo grafikas skelbiamas Kėdainių rajono savivaldybės tinklalapyje. Numatytomis dienomis 8 val. Ryto atliekos turi būti tvarkingai sudėtos prie individualių konteinerių. Iš miesto daugiabučių namų gyventojų tokios atliekos surenkamos kiekvieną pirmadienį. Tęsiame laidą. Rugsėjį policijos pareigūnai ypač griežtai reguliuoja automobilių greitį. Bus baudžiama už mažiausią greičio viršėjimą. Ar pasitaiko viršyt greitį kelyje? Nu, kartais pasitaiko, be abejo, bet stengiamės neviršyti. O dėl ko pasitaiko? Tiesiog įskubik kur nors. Nu, būna, kad užsimiršti kartais irgi. Pasitaiko. Dėl kokių priežasčių? Nu, dėl atidumo gal trūksta kitą kartą. Nu ne, neskubu, nes turiu mažus vaikus, tai tikrai bandom neskubėti kelyje. Nepapuoli darom. Taip normaliai iki 100 daugiau ne, bet autostradoje. O taip tai normos ribose. Rugsėjo 1-6 dienomis policijos pareigūnai šalies keliuose vykdo sustiprintą transporto priemonių važiavimo greičio kontrolę. Visi Kėdainių televizijos kalbinti vairuotojai girdėjo apie kelių policijos vykdomą akciją. Tokios akcijos, tokie įspėjimai padeda sutelkti dėmesį saugiau važiuoti? Be abejo, be abejo. Aš iš viso stengiuos neviršyti greičio, protingai važiuoti reikia. Kelyje būna, kad kas lekia, nežiūrė net į spedometrus, lenkis kerys iš dešinės net, nu, bet skaitau, čia beprasmės yra dalykas. Kada normaliai važiuoji, neviršyjate, prie tavi niekas nesikabina net. O daugiausia tie, kad jie viršyje čia tos dagose, iki kelyje sustabdo taip jau. Visi pareigūnai tikrinantis greitį tiek su mobiliais greičio matokliais, tiek su stacionariais greičio matokliais, tikrins, kaip vairuotojai laikosi saugaus greičio ir, kaip jau ir skelbta buvo, nuo rugsėjo 1 iki 6 bus taikoma vairuotojams nulinė tolerancija. Tai yra, vairuotojai bus baudžiami netgi ir viršė 1 km neįleistinos greitis. Ar pirmosiomis rugsėjo dienomis jau yra nubaustų šitaip vairuotojų? Mūsų pareigūnai per pirmas 2 rugsėjo mėnesio dienas dirbdami pažymėsiu su policijos žymėtų automobiliu. Yra išaiškinę jau 13 kelių eismo taisyklių pažeidėjų, kurie viršino leistiną greitį. Šiomis dienomis Kėdainių rajone patruliuos nežymėtas policijos automobilis, matuosintis greitį rajono ir miesto keliuose. Kur dažniau vairuotojai mėgsta viršyti greitį, mieste, užmiesčio keliuose ar didžiuosiuose keliuose? Na, žinoma, kur yra geros eismo sąlygos, tai užmiesčio keliai, jeigu jie yra geri, platus, lygus, tai aišku, vairuotojai kaip ir maga paspausti greičio pedalo. Mieste taip pat turime tokių vietų, kur dažnai vairuotojai irgi mėgsta greičiau pavažiuoti.
Nustatyto greičio viršijimas iki 10 km per valandą užtraukė įspėjimą vairuotojams. Viršijus greitį nuo 10 iki 20 km per valandą gresia bauda nuo 11 iki 26 eurų. Dar didesnio greičio mėgėjams baudos auga. Viešosios įstaigos Laiptai Viltį, Vaikų globos namų Saulutė bei rajono policijos komisariato dienos centrus lankantys vaikai šiandien sulaukia dovanų mokslo metams. Naujo rugsėjo proga mažieji Viktorinoje išmėgino ir proto aštrumą. Šiandien Kėdainių viešojoje įstaigoje Laiptai Viltį vyko nevyriausybinių organizacijų projekto Dideli maži darbai renginys Sveikas rugsėjį. Kėdainių rajono policijos komisariatas kartu su socialiniais partneriais viešąją įstaigą Laiptai Viltį ir Vaikų globos namų Saulutė dienos centru organizavo akciją, kurios metu kvietė visus kėdainiečius dovanoti vaikams spalvotų pieštukų. Šis projektas vienokia ar kitokia forma yra vykdomas nuo 2004 metų. Šiais metais su partneriais nutarėme, kad rugsėjo mėnesį mes surinktume vaikams spalvotų daug pieštukų, flamasterių. Ir kas gali prie to šio projekto prisidėti, raginom tiek kėdainiečius, tiek verslo partnerius. Ir tas projektas mūsų nuomonė iš esmės pasisekė. Dėl to, kad prisidėjo tiek draugai, tiek artimieji, tiek kaimynai. Prie projekto prasidėjo projektas nuo vadovų, mes asmeniškai paraginom, po to darbuotojai. Ir šitie spalvoti pieštukai, spalvos, na, vaikams duoda iš tikrųjų gerų daug emocijų, mažina stresą, būtent ir psichologai apie tai kalba. Tai manau, kad tas projektas pasisekė tuo, kad, na, tai yra nekainuojama investicija, tą mūsų jauną žmogui, tą vaiką, kuris yra laimingas. Kai jisai laimingas mums visiems, tikriausiai suaugusiems yra labai gerai ir malonu. Ir todėl manau, kad visi tikrai prisidės ir ateityje prie šitokių projektų. Tuo pačiu skatiname visus Kėdainių rajono žmonės prisidėti prie jų. Na, o tie vaikai maži yra mūsų ateitis. Renginio metu vaikus pasveikinęs Kėdainių rajono policijos viršininkas Gindautas Dirmeikis palinkėjo jiems kuo daugiau daryti gerų darbų. Išdalinus vaikams dovanėles, jų dar laukia viktorina, stalo žaidimai ir proto mūšis. Atsidėkodami vaikai nupiešė bendrą didelį piešinį, kuriame įrašė žodį ačiū. Pasak Vaikų globos namų Saulutė direktorės Sandros Sagatienės, bendradarbiavimas yra labai svarbus dalykas. Šis renginys įdomus dar tuo, tiesiog kiek bendruomenės susilies į jį, kiek norės paremti tos vaikus. Iš tikrųjų, mūsų tikslas ir buvo bendradarbiauti visom tom trim organizacijom. Mes esam savivaldybės, jie yra nevyriausybės, bet iš tikrųjų sujungti savivaldybės su nevyriausybiniu sektoriumi yra labai geras dalykas ir sutarėm kartu tame projekte būti partneriais. Va, labai džiaugiamės iš tikrųjų, semiamės vieni iš kitų patirties. Va, manau, kad tai labai geras dalykas ir ateičiai jau turi minčių. Tie krašto naujienose. Toliau orų prognozė bei laidelė kalbos rėtis. Autorės leisis į dviračių žygį. Dar programoje sveikatos injekcija, kurioje apie gimdos kaklelio vėžį, šunų įkandimus bei sveiką stubrą. Įdomaus vakaro su mūsų televizija. Sudie. Tai Akvilė, čia yra Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centras. Kažkada čia buvo Žemės ūkio akademija. Na, bet važiuojam toliau pažiūrėti Dotnuvos dvaro.
Štai čia dvarininkai gyveno kažkada. Dabar privatus būtai. Įsivaizduojat, kiek daug kainuotų tokį dvarą atrestauruoti? Bet kaip gražu būtų. Turbūt norėjai pasakyti restauruoti. Tai reiškia sutvarkyti, suremontuoti, atnaujinti. Nes jeigu sakai atrestauruoti, atremontuoti, tai vadinasi, jie buvo sutvarkyti, o paskui vėl sudarkyti, ar ne? Supratau. O kokie ponai čia gyveno? Paskutinių dvaro dvarininkų pavardė Kreicai. Beje, jie čia ir palaidoti, paskui galėsim nuvažiuoti pasižiūrėti. Sakėt, kad iki 20 amžiaus pradžios dvaro sodyboje buvo 23 įvairios paskirties pastatai, bet šiandien išlikę tik 9 ir dar parkas, ar ne? Siūlau tau važiuoti pirmiausia apžiūrėti seniausiai išlikusi pastatą liaudiško stiliaus svirną. Tai čia, Kvylė, buvo spirito varikla. Anksčiau vadino bravuras, bet tu to žodžio nesakyk, jau jisai yra pasenęs. Labai įdomu, bet gal paieškokim kokios gražios vietos, atsipūsim. Pietinėje parko dalyje prie Dotnuvėlės upelio atsiveria puikus vaizdai su vadinamosiomis Zubriuko kalvelėmis. Lekiam ten. Pakeliu ir Kreicų kapą apžiūrėsim. O kodėl šitos kalvelės Zubriuko vadintos? Juk žinai, Akvilė, yra toksai žodis, toks žargoninis žodis zubriti. Tai štai čia kažkada veikusio Žemės ūkio akademijos studentai sako, ateidavo čia zubriti. Bet tu to žodžio nevartok. Geriau sakyk kalti. Tai visi ir sako kalti, o ne zubriti. Iš kur čia tą žodį ištraukėt? Jei suplyšo bato siūlė, lūžo kulnas ar susidėvėjo padas, kreipkitės į batų namus. Šiuose dirbtuvėse dirbantis meistrai greitai ir kokybiškai viską sutaisys. Bet kokio dydžio batus pakals vos už 5 eurus. Batų namuose taisomi ne tik batai, bet ir rankinės, kuprinės. Keičiami užtrauktukai, pamušalas, rankenos, sagtis, taip pat portfeliams. Dar ilginame arba trumpiname diržus, keičiame striukių užtrauktukus. Neišmeskite jums patinkančio daikto. Tiesiog atnaujinkite jį pas mus ir dar ilgai juo naudokitės. Batų namus rasite Kėdainiuose, Didžiojoje gatvėje 39. Pasiteirauti galima telefonu 8652-53451. Laukiame jūsų darbo dienomis nuo 7.30 min. Iki 17.30 min. O šeštadienį nuo 8 iki 14 valandos. Odontologijos klinikoje atliekamas vaikų ir suaugusiųjų dantų gydymas, estetinis plombavimas, profesionali burnos higiena ir dantų balinimas, dantų implantacijos. Klinikoje atliekami radiologiniai tyrimai, skaitmeninės dentalinės ir panoraminės nuotraukos. Ortodontinis gydymas breketais, išimamais ortodontiniais gydymo aparatais. Dantų šaknų kanalai gydomi naudojant endodontinį mikroskopą. Klinikoje atliekamos protezavimo procedūros. Nuo nesudėtingo vieno danties protezavimo iki pilnos burnos atstatymo pasirinktais protezais. Turėdami savo modernę dantų protezų gamybos laboratoriją, darbus galime atlikti ne tik profesionaliai ir kokybiškai, bet ir per trumpesnį laiką neįprastai. Turėdami sveikus ir gražius dantis, mėgausitės šypseną, kuri jums visada leis pasitikėti savimi.
Jono Basanavičiaus gatvėje 91 esanti prekyvietė kviečia įsigyti produktų savaitgalio iškylai ar visai savaitei. Čia visada gausu šviežios mėsos bei jos gaminių, pieno produktų, duonos gaminių, vaisių, daržovių pasirinkimas. Viskas gardu, pirkite ir gaminkite. Jei neturite laiko ar noro maistą ruošti patys, užsukite į kavinę 32 ratai. Čia galėsite papietauti ar surengti pobūvį. Šventinius bei kasdienius patiekalus galime pristatyti į jūsų namus. Išsivežant maistą patiems, taikomos iki 40% nuolaidos. Šventė jūsų, rūpesčiai mūsų. Jei neturite kuo pasipuošti, taip pat užsukite į mūsų prekyvietę. Čia išsirinksite drabužių, avalynės, aksesuarų bei kitų prekių. Viskas, ko gali prireikti, po vienu stogu. Pasitikdama naujuosius mokslo metus, uždaroji akcinė bendrovė Jurasta kviečia apsilankyti kasmet rengiamoje mokyklinių prekių mugėje Viskas po vienu stogu. Čia galite įsigyti visus mokyklinius reikmenis, kuprines, pratybų sąsiuvinius, sportinę aprangą ir avalynę. Mes siūlome patvarias laiko patikrintas ispanų firmos Gabou, olandų firmos Daniel Rey kuprines, daugiau nei 100 modelių. Pas mus rasite garsios prancūzų firmos Matat Parkerių, skrėstuvų, žirklių, liniuočių, penalų ir daug kitų mokyklinių prekių. Mokinių pamėgtus firmos Schneider Parkerius, ypatingą paklausą turinčius Karioka Flomasterius, paprastus ir spalvotus pieštukus, Faber-Castell, Fila, ekologiškas ir daržovių pagamintas priemonės skirtas vaikų meniniai kūrybai, taip pat dailės reikmenis Gama, Olki, Sankt Peterburg, akvarelė, guaša, akrila. Daugelį prekių uždaroji akcinė bendrovė Jurasta importuoja tiesiogiai iš gamintojų, todėl gali pasiūlyti mažesnę kainą nei kiti. Užeikite ir būsite nustebinti, prekių dar daugiau nei pernai. Šį mėnesį taikomos didelės nuolaidos. Perkantis už daugiau nei 50 litų dalyvaus loterijoje, galės laimėti dviratį ir ne tik. Laukiame jūsų adresu Ramybės skveras 3. Įrenginėjantiems būstą, atnaujinantiems elektros instaliaciją ar norintiems muzikuoti, pravartu apsilankyti Elektrometos parduotuvėje. Jau 10 metų Kėdainiuose veikianti įmonė pelnė kėdainiečių pripažinimą, nes gali pasiūlyti daugybę prekių – elektros, elektronikos, automatikos, garso technikos, muzikos instrumentų, radiotechnikos detalių, įrankių. Patyrę darbuotojai patarė padeda išsirinkti jums reikalingą prekę. Perkant didesnį kiekį, pavyzdžiui, 100 metrų kabelio, taikomos nuolaidos. Norimą prekę galima užsisakyti. Elektrometa visada jūsų paslaugoms. Dirbame darbo dienomis nuo 8 iki 17, šeštadienį nuo 9 iki 14 valandos. Nesvarbu, kur gyvenate – bute, name ar sodo namelyje, ūkininkaujate ar turite įmonę, jūs tikrai neišsiversite be prekių, kurių gali pasiūlyti Elektrometa. Kviečiame apsilankyti mūsų parduotuvėje Radvilų gatvėje 5, Kėdainiuose. Kėdainių senamiesčio vaistinėje visada mažos vaistų kainos visiems. Už gerą kainą Möller's Omega 3 žuvų taukai, širdžiai ir bendrai organizmo sveikatai. Šaltalankių aliejus puikus vitaminų šaltinis kiekvienam, pagalba esant skrandžio negalavimams. Dabar tik 4,20 €. Mezim pagalba virškinimui visada gera kaina – 2,26 €. Validolis tik šioje vaistinėje ypatinga kaina – 10 tablečių tik 52 €. Vaistinis preparatas Libosil virškinimui ir kepenų darbui už ypatingą kainą – 4 €. Visi lašai širdžiai – gudobelių, valerijonų ir širdies lašai – visada geromis kainomis. Širdžiai, raumenims, smegenims, magnezijum B6 kompleks net 35% pigiau – tik 4,80 €. Meno apuzdal moters sveikatai esant klimakso reiškiniams – tik 4,29 €. Tik Kėdainių senamiesčio vaistinėse didelis pasirinkimas Jadvygos Balbačiūtės ekologiškų arbatų esant įvairiems negalavimams. MicroLife automatiniai kraujospūdžio matuokliai mažiausiamis kainomis – net iki 40% pigiau. Kėdainių senamiesčio vaistinėje mažos vaistų kainos visiems. Kėdainių senamiesčio vaistinės rasite Josvainių gatvėje 17 senamiestyje,
Jono Basanavičiaus gatvėje 49 prekybos centre Norfa ir Budrio gatvėje 5 suaugusiųjų poliklinikoje. Dėl vaistų vartojimo ir galimo šalutinio poveikio pasitarkite su gydytoju ar vaistininku. Gerbiami pirkėjai, ELB baldų salonas iš Gegučių gatvės jau persikėlė į naujas patalpas, esančias Jono Basanavičiaus gatvėje 7 virš Techaso parduotuvės. Erdviose patalpose jūs galėsite apžiūrėti dar daugiau baldų, kurių reikia jūsų svetainiai, miegamajam, prieškambariui ar vaikų kambariui. Stilių ir spalvų įvairovė patenkins kiekvieno poreikius. Kokybiški, funkcionalūs baldai patraukliausiamis kainomis. Dėmesio – naujiena. ELB baldų salonai, dalyvaujantis Swedbank banko projekte Kiekvienas gali būti didelis, organizuoja smulkiojo verslo savaitgalius, kurių metu galėsite įsigyti baldų su nuolaida. Mes dirbame jums, mėly klientai. Teikiame nemokamas dizainerio paslaugas, projektuojant virtuvės baldus. ELB baldų salonus rasite Kėdainiuose, Jono Basanavičiaus gatvėje 7 virš Techaso parduotuvės ir Ąžuolyno gatvėje 1 prekybos centre Norfa. Darbo dienomis dirbame nuo 9 iki 18, šeštadieniais nuo 9 iki 15 valandos. Kompiuteris šio laikinio gyvenimo palydovas. Nors jų pasirinkimas didelis, kartais sunku rasti kompiuterį, kuris atitiktų visus jūsų poreikius. Užsukite į Kedbitą ir mes išrinksime stacionarų ar nešiojamąjį kompiuterį, kokio reikia jūsų darbui ar laisvalaikiui. Taip pat remontuojame ir prižiūrime kompiuterius bei kitą IT techniką. Nuomojame ir parduodame automobilinės navigacijos sistemas su naujausiais iGo žemėlapiais, prekiaujame naujais ir mažai naudotais kompiuteriais. Norimą prekę galite užsisakyti. Visas Kedbito naujienas rasite mūsų tinklalapyje www.kdb.school. Pirmadienį penktadienį dirbame nuo 9 iki 18, šeštadienį iki 13 valandos. Dėl kompiuterio ar IT technikos kilusias bėdas galime padėti išspręsti ir sekmadienį, bendraudami telefonu. Paskambinkite numeriu 8656502688 ir mes atvyksime į jūsų namus. Kai šalia Kedbitas, problemų mažiau. Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centro Arnetų name Radvilų gatvėje 21 veikia paroda Kėdainių batsiuvys Antanas Gudžinskas ir jo dirbtuvė. Darbus galite apžiūrėti iki gruodžio 31 dienos. Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centro Arnetų name Radvilų gatvėje 21 rugsėjo 14-18 dienomis vyks edukacinių užsiemimų ciklas Kėdainių krašto senieji amatai – keramika, audimas, juostų rišimas, vytelių pinimas, drožyba, karpiniai – skirtas 2015 metų Lietuvos muziejų keliui. Registracija į nemokamus edukacinius užsiemimus vyks nuo rugsėjo 1 iki rugsėjo 9. Užsiregistruoti galite telefonu 8645 05 168. Rajono savivaldybė kviečia drauge minėti Europos paveldo dienas ir dalyvauti programos Paveldėkime savo ateitį renginiuose. Rugsėjo 19 dieną 8 val. Ryte organizuojama išvyka į Vilnių. Pamatysite valdovų rūmus, Gedimino pilį, Trijų kryžių kalną. Išvykimas iš savivaldybės aikštelės esančios Jono Basanavičiaus gatvėje 36. Iš ankstinė registracija jau prasidėjo telefonu 834 769 578. Daugiakultūrėme centre rugsėjo 8 dieną antradienį 17 val. Atidaroma Žiedūnės Girinienės kūrybos darbų paroda Ryškus puslapis. Darbus apžiūrėti galite iki spalio 3 dienos, o iki rugsėjo 5 dienos veiks paroda Lietuviški kino plakatai. Mikalojaus Daukšos viešoji biblioteka kviečia aplankyti lėlių parodą rugsėjo 7, spalio 12 dienomis. Atidarymas rugsėjo 7 dieną pirmadienį 12 val. Edukaciniu spektakliu Peliuko pasakų dirbtuvėlė. Į spektaklį ir parodą grupėms būtina iš ankstinė registracija telefonu 57644. Lankymas nuo pirmadienio iki penktadienio nuo 10 iki 18 val. Šeštadienį nuo 9 iki 16 val.
Janinos Monkutės Marks muziejus galerija rugsėjo 4 dieną 17 valandą kviečia į 9 tarptautinę tekstilės miniatiūrų bienalę iš dėžės. Čia savo darbus pristatys per 90 menininkų iš 26 pasaulio šalių. Rugsėjo 1 dieną Kėdainių rajono policijos komisariate gautas Kėdainių rajono Vailainių kaimo gyventojos, gimusios 1951 metais pareiškimas, kad šių metų rugpjūčio 31 dieną apie 14:30 ji grįžo į namus ir pastebėjo, kad nėra nei sūnaus dviračio, nei paties sūnaus, nors šis nuolat būdavo namie. Kaimynė pasakė, kad ji buvo kieme apie 14:00 ir matė, kaip jos sūnus Ramūnas Grincas, gimęs 1976 metais, su dviračiu nuvažiavo link Radviliškio rajone esančio Vaitiekūnų kaimo, mat ten artimiausia parduotuvė. Sūnus tame rajone jokių draugų neturi. Ramūnas Grincas yra uždaro būdo, jis turi sveikatos sutrikimų, nuo 13 metų kasdien vartoja vaistus. Pasak motinos, sūnus su savimi asmeninių daiktų neturėjo, tik dviratį, kuriuo išvažiavo. Vyras yra apie 1,86 m ūgio, sveria apie 95 kg. Vidutinio kūno sudėjimo, mėlynų akių, šviesiai rudų, trumpų plaukų, ypatinga žymė, randas priekinėje galvos plaukuotoje dalyje, matyti, bet neriškus. Dingusysis mūvėjo pilkos spalvos, tamsiai pilkos spalvos bridžais iki kelių, vilkėjo šviesiai pilkos spalvos berankoviais marškinėliais, bei avėjo tamsiai mėlynos spalvos kroksais. Jei žinote, kur gali būti šis asmuo, praneškite kriminalinės policijos skyriaus tyrėjai Kristinai Arštikytei telefonu 687-25, telefonu 112 arba anoniminiu pasitikėjimo telefonu 837-303050. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato, Kėdainių rajono policijos komisariato viešosios policijos skyriaus prevencijos poskyris informuoja, kad yra ieškomi valstybės skolininkai – Martynas Gavrilenka, Juozas Kuraitis, Gediminas Kundrotas. Tenkintis administracinės atsakomybės Ovidijus Daukša, Marius Galubickas, Lukas Jasiukevičius. Pagal baudžiamąjį kodeksą – Airidas Šulsas, Aurimas Česionis, Gediminas Murza, Vitalijus Kugys, Arūnas Obrikas, Žydrūnas Lukoševičius, Vitalijus Jelcovas ir Virmantas Veliulis. Žinančius apie šių asmenų buvimo vietą, prašome pranešti Kėdainių rajono policijos komisariato viešosios policijos skyriaus prevencijos poskyrio vyresniai postiniai Giedrį Šiaulieniai, dirbančiai 73 kabinete, telefonu 8655-66881. Taip pat galima skambinti telefonu 112 arba anoniminiu pasitikėjimo telefonu 837-303050. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato Kėdainių rajono policijos komisariate atliekamas tyrimas dėl eismo įvykio, kurio metu sužalotas žmogus. Liepos 3 dieną apie 14:00 į Kėdainių ligoninės priėmimo skyrių iš Pelėdnagių kaimo po eismo įvykio pristatyta sunkios būklės mergina, gimusi 1992 metais, gyvenanti Paobelio kaime. Anot medicinos darbuotojų, ji vairavo motorolerį, nuvažiavo nuo kelio ir trenkėsi į medį. Policija prašo atsiliepti šio įvykio liudininkus. Jūsų informacijos laukia kriminalinės policijos skyriaus tyrėjas Aurimas Mickevičius, dirbantis 93 kabinete. Telefonas 687-28. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato Kėdainių rajono policijos komisariato pareigūnai nustatinėja Liepos 16 dieną Kėdainiuose Jono Basanavičiaus gatvėje rastų akinių savininką. Asmenį atpažinusi savo akinius, prašome kreiptis į kriminalinės policijos skyriaus vyriausiai tyrėją Remigijų Blandį, dirbantį 112 kabinete. Galite skambinti telefonu 68719. Krašto naujienų laidoje viso Kėdainių rajono žmonių gyvenimo atspindžiai. Nuolat esame svarbiausių įvykių sukūryje. Viską fiksuojame ir rodome jums.
Laida Savaitė Kėdainiuose – geriausias pasiūlymas laiką taupantiems žmonėms, norintiems jausti Kėdainių rajono gyvenimo pulsą. Kiekvieną šeštadienį ir sekmadienį 19.30 min. Galite pamatyti svarbiausių rajono įvykių apžvalgą. Laidoje Tarp keturių vėjų įvairiais rakursais pristatomas Kėdainių krašto kultūrinis gyvenimas bei miesto esančio Lietuvos vidury, tarsi Tarp keturių vėjų, daugiakultūrė istorija. Kviečiame žiūrėti kiekvieną penktadienį. Kalba visai nėra sudėtingų gramatikos taisyklių raizgalynė. Tai gyva, drauge su mumis nuolat besikeičianti smagi bičiulė. Tuo kiekvieną vakarą po krašto naujienų įsitikinkite patys, žiūrėdami kalbos kultūros laidelę Kalbos rėtis. Čia apie kalbą paprastai ir su šypsena. Laidoje Šaknis siekiam atskleisti Kėdainių krašto etnio paveldo savitumą, regioninį skirtinumą, kurį mums parodys mūsų krašto pateikėjai bei folkloro ansambliai. Laida Sveikatos injekcija tam, kad kėdainiečiai būtų sveiki. Kiekvieną ketvirtadienio vakarą 20.30 ieškome puikios savijautos receptų, tyrinėjame vaistažolės, mokomės gydytis mankšta, susipažįstame su jums labiausiai patinkančiais gydytojais. Naujausi stiprios sveikatos patarimai tik iš patikimiausių lūpų. Sveikinimų koncertas jūsų šventėms. Linkėjimus jubiliatams visada palydi muzika, dėmesys žmogui sušildo širdį. Šventė jūsų brangiausiams žmonėms, kurkime kartu.